Jeigu sudėtingas spektaklis, kur nuo emocijų dar negali, nuo vidinių gaisrų jo užgesinti nesugebi ir ne visada užmiegi greitai, tai tada geriau žinoma kitą dieną vakare repetuoti. Bet kai nori kitą kartą turėti laisvą vakarą, tai geriau iš ryto. Turėjau laimę dirbti su Oskaru Koršunovu, pakvietė mane, jis statė Sofoklio karalių Edipą, tai buvo pirmas krikštas antikoje. Oi, man netikėtai gaunu, pavirpin stygas, tos stygos yra kanklėse. Žodžiu, šiek tiek virpinsiu. Kanklės aš pirmą kartą tiesiog pačiupinėjau per repeticijas. Tai man pačiai labai įdomu susipažinti su tuo instrumentu. Visada ruošdamasi ieškau medžiagos literatūrinės, ieškau paveiksluose, žodžiu, kur tik įmanoma. Net ir muzikoj galima kai ką surasti, jeigu tu diena iš dienos, kuri gyveni tuo. O pradžia tai tiesiog kraunu bagažą protui daugiau, supratimui, žinojimui. O paskui jau lendu į emocijas, į širdį.